LKL ir draudimo bendrovė Compensa Viena Insurance Group kartu rengia projektą skatinantį svajoti ir atkreipiantį dėmesį į gyvybiškai svarbų aspektą – saugumą. Saugumas turbūt kiekvieną mūsų žingsnį lydi ir tiek sporte, krepšininkai turbūt ypač žino, ką reiškia traumos ir iškritimas iš sezonų. Mūsų kaip draudimo kompanijos yra ir tikslas, ir misija kartu eiti. Tiek sporte, tiek kasdieninė veikla ir tą saugumą kartu nešti. Tai stengiamės būti tuo partneriu, tuos saugumą užtikrinančių partnerių, kartais darbais, kartais bent jau patarimais. Krepšinis iš tiesų yra puiki terpė ir galimybė spręsti įvairias socialinės problemas, tad projekto dėka galėjome atkreipti dėmesį į išties visuomenėje pakankamai aktualią problemą, per mažai skiriamą dėmesį savo vaikams. Projektą sudarė dvi dalis, tai buvo seminaras tėvams ir aktyvioji dalis krepšinio šventė visai šeimai. Seminaro metu kalbėjome apie auklėjimo stilių šeimoje, apie psichologinį vaikų saugumą ir iš tikrųjų, kiek daug reiškia tas tėvų dėmesys vaikams. Žinot, aš esu girdėjus ne vieną psichologo paskaitą, ne vieną seminarą, bet tokio seminaro, tokio gero, nebuvau girdėjus, tikrai labai geras, apie auklėjimo stilių šeimoje ir jie naudingi buvo. Manau, kad ne tik tai tėveliam išgirsi, bet tie mokytojai, kurie šios mokyklos klausė, irgi turėjo sužinoti daug ką naujo. LKL ir Compensa Viena Insurance Group po seminaro kalėdinėmis nuotaikomis gyvenančioje Panevėžio šaltinio progimnazijoje surengė krepšinio šventę Svajonių diena – saugi diena. Vaikai atskleidė savo siekius ir troškimus. Stebino krepšinio žiniomis, šėlo įvairiose žaidimuose bei estafetėse. Į atrakcijas buvo įtraukti tėveliai. Dalyviams atiteko Compensa Viena Insurance Group ir Panevėžio lietkabelio dovanos. Į šaltinio progimnaziją atvykusi visa Panevėžio komanda ne tik siautė su vaikais, mokė juos apšilti, o ir rinko gražiausius vaikų piešinius, kuriuose mažųjų svajonės. Vaikai visi talentingi, visi. Kiekvienas talentingas, bet kiekvienas skirtingoj srity. Vienas gražiau piešia, kitas gražiau bėga. Gal ne visi, aišku, bus krepšininkai, gal ir niekas nebus krepšininkai, bet svajot čia būtina ir be svajonių nesibildys jokie norai, jokie svajonės, reikia svajoti ir tikėti. Kokį įspūdį paliko lietkabelio krepšininkai? Teko vis tiek pabendrauti, galbūt pirmą kartą gyvenime, taip arti iš arti su visais? Jie labai paprasti ir labai draugiški, aš to nustebau. Tikrai tokie bendraujantis ir labai malonus ir mylintis vaikus ir pritraukiantis prie savęs vaikus. Jie geras pavyzdys vaikams, tai ką lygiuotis ir kuo jie gali svajoti tapti. Tikrai galėsis tie šiandieną vaikai, kurie patingėjo atsikelti nors ir 9 valandą. Tikrai jie galėsis. Mūsų projektas nesibaigė, mes keliausime į kitus miestus, į kitas mokyklas ir iš tiesų tikimės tikrai labai gerų rezultatų. Apdrausk savo turtą Compensa draudimu ir gauk būsto savininko civilinės atsakomybės draudimą nemokamai.